Taigi sveiki atvykę prie dar vieno virtualios realybės žaidimo ir šį kartą mes žaisim žaidimą, kuris vadinasi blogi sapnai. Einam, aš turiu vieną degtuką, čia turėtų būti košmarų žaidimas su daug įvairių baimių. Jau matau voratinklius, jau žinau, kad bus varai, o čia man reikia su kumščiu išdaužti rimtai lentą, sulaužyti su rankom reikia, bairis. Kol kas nematau, kodėl čia košmarai, nebent kažkas bijo deglų. Ir čia yra mygtukas, man reikia jį paspaust, kas čia yra? Čia seifas, čia raktas. Gerai. Atsirakinsim lanką, tai gerai, mes turėsim, manau, čia ginklų. Opa, ačiū už lanką. Taipogi ir strėlių turim, gerai. Kaip aš čia paėmiau blogai, opa. Opa, įtemkė dvi, esu šaudęs gyvai su lanku kažkada. Bet jau pamiršau, kaip tai daryti reikia, man ros mes kovosim prieš monstrus. Gerai, nuo čia turėčiau sugebėto. Nu, ohoho, edvitų klišas. Gerai, tai padarysim tada šitaip. Padarysim šitaip. Ar pataikysiu iš to, kad Pagaliau. Mes čia iš tiesų turim lipti. Gerai, su viena ranka. Jutus. Po vieną ranką. Lipsim kopečiu. O, kad man ros, man dabar čia reikia apeiti iš šitos pusės. Va taip va. Lipsim į virų. Vos nenukrit. Okei, dabar reikia vėl pasisukt. Teisim čia ir nusileisim. Opa, dabar turėčiau galėti sugriebti šitą. Ir reikia įsibėgėti, ne? Va, o jūtus. O, išėjom iš urvo. Ką mes čia darom šitą gėtą? Čia yra keistas gėrimas. Ar mes turim šito atsigert ir... apsipyliau. Labas, tuoj atspirsiu. Man ros, man reikia paimtą kamuolį, ane? Jotus. Okei, to mažiausiai tikėjaus. Man rodos, mes jau košmarę. Kažkas tiksi. Mes turim laikyti rankas ant galvos. Man rodos, mes taip ausis užsidengiam. Mano gyvenimą. Aš buvau mokytojas, pasirodo, ir išprotėjau. Ar košmarų užpuolė? Aš išprotėjau su daug kitų dalykų. Aš jie bėgu. Čia gal aš bėgu. Jop, čia aš bėgu. Nu, bėg. Edvi, bėg. Gerai, aš nebėgu pasirodo, bet aš turiu prožektorių. Mane vejasi. Mane kažkas vejasi, šitaip vengt. Mes kažkieno žarnuose, kas per velnis. Ką man su šitais daryti reikia? Kas čia yra? Čia juos mest reikia galbūt, ne? Ne? Opa. Čia ginklas. Ir čia kažkaip reikia jį įdėti fli... Eikit velnio, pats reikia šauti iš jo. Tiesiog šauti reikia gerai. Čia visur kaukolės, čia visur krypi piešiniai. Voidas. Tai čia pasirovinasi voidas. Okei. Eik velnio. Mus gaudo kirminas, Įsidėk fleras. Žaidimas baigtas. Tai čia yra pirmas košmaras. Mes esam kažkokio tai gyvūno žarnose ir kartu su mumis yra kažkoks tai kirminas. Kur mes čia esam? Čia taip tamsu, čia taip krypi šitoj vietoj. Okei, dar vienas čia. Reikia prašaut. Okei, dar vienas fleras. Supratau, kaip užtaisyt bent jau. Suvalgė. Čia buvo. Čia kažkur buvo parazitas. Opa, eik velniop. Dar jis gyvas. Kaip jis dar gyvas? Gerai, bėk, Edvi, bėk, užtaisyk ginklas, opa. Dar vienas, gerai. Aš nežinau, kur mes esam tiksliai. Šviesa, gerai. Man rūs, pabėgom iš košmaro. Jop, čia buvo košmaras. Ir aš matau save iš nugaros dabar. Blogi sapnai čia buvo intro. Aš matau, kaip aš apsirengiu. Vėl miego. Ką aš čia darau? Visas kambarys apšiušlintas. Ką? Ai, čia diena praėjo viso. Aš esu aš. Gerai, ką mes čia galim paimti? Turim žiebtuvėlį, turim ugnies. Ar aš sapnuoju? Ar čia langas atidarytas? O, kaip mes aukštai. Gerai, televizoriaus pultelis. Kažką apie kosmosą žiūrim. Kažko įtariu, kad jeigu žiūrim filmą apie kosmosą, mes sapnuosim kažką apie kosmosą. Arba ne. Kažkas iš užteliko lenda. Kodėl aš prieš miegą žiūrėčiau siaubo filmą? Okei. Sveiki atvykę į siaubo filmą. Kas čia per vietą? Aš užstrigęs. Kas ten vyksta? Dabar man ros, aš pririštas prie stulpo esu. Niup. Kaip išlauž grandinę. Va kas būna, kai žiūrit siaubo filmus prieš miegą. O, blogi sapnai. Neišprotėk. Nebijok, jisai sakė. Aš tavęs nematau, aš save vos matau, čia taip tamsu. Čia
kažkokia daktarų baimė. Jėtus. Jis nori mane patikrinti. Eik tu velniau. Legit krūptelėjau. Turiu šitą. Paspausiu mygtuką su juo. O. Gerai. Paimsiu šitą. Kas čia yra? Tikriausiai reikia nulaužti spyną. O. Gerai, pagalio nebėra. Aš čia taip nieko nematau. Gal jūs irgi išlaisvint? Va, vieną išlaisvinau. Ir išlaisvinsiu kitą. Va tave va. Būk geras, nekrisk, aš tave galiu paimt kartu. Šokinėji. Įvesk slaptą žodį. Vienas. Bandom. Neu. Šeptuvėlis. O, pagaliau. Tai šiai sekundį mes esam ligoniniai. Skyrius 1.3, paskutinė šviesa. Sveiki. Kaip tu laikaisi? Tu atrodo, kad beveik gerai laikaisi. O, koks tu geras. Gal tu būk ten. O tu, ponas gyvas? Nepanašu. Bet žinai ką? Taisi su manim. Tavo vardas nuo šiol bus Jolanta. Tu esi Jolanta. Einam Jolanta su manim. Ko čia dabar šokinėjai? Einam Jolanta. Baik šokinėti Jolanta. Nuo žiaptuvėlį užgesinai. Einam čia Jolanta. Jolanta patikrink. O, čia kažkas su... Nugarom, štai vieta labai creepy. Matau, kad creepy. Matau, kad net labai creepy. Jolanta, pabūk va čia ant vamžio, gerai? Nemoki būti ant vamžio. Jolanta, čia yra kažkoks piešinukas. Pažiūrėk į jį. Pažiūrėk. Ką matai? Nieko? Pabūk ten. Čia dar vienas kambarys. Kas čia? Turim pirštinių. Okei. Ir vaistų. Galiu paimt vaistus. Galiu, o suvalgyt galbūt. Palauk, padėsiu žiebtuvėlį. Galbūt čia reikia dviejų rankų, kad atsuk, ne? Niam. O. Čia yra. Paveikslas, kurį galiu paimt. Man atrodo, nežinau. Ir kažkas duris uždarė. Kas duris uždarėt? Jolanta. Ei. Užtrigo paveikslas man ant rankos. Eik, kur ne paveikslas. Aš kažką matau einant į klasę. Ką? Ai va. Šitą čia reik padėt. Radau. Kuprinį. Gerai. Ir mes galim kokį nors ginklą čia pasimt. Čia buvo nuotrauka dar viena. Ar kažką turim daugiau čia? Ne. O, duris atsidarė. Gerai. Einam čia. Jolanta, tikiuos tu vis dar ten. Ir Jolanta vis dar čia. Man ruoš, čia reikia paveikslo. Jolanta, pasirodyk. O, kokia graži Jolanta. O, raktas. Ačiū. Ir kas čia dabar? Neup. Nematau. Aš užsidėjau rankas, okei. Okay. Man ant rankų kažkas mirksi. Va, kur reikia raktų šitoj vietoj tikriausiai. Gerai. Įdėsim čia raktą. Kur mes čia dabar? Gandras neša vaiką plastikinėme maišelyje. Aš nežinau, kaip tas vaikas dar tada kvepuoja, bet gerai. Turim glaustiką. Man rodos, aš jį galiu įsidėti kažkur tai į kuprinę, man rodos kažkaip tai. Čia galbūt, ne? Va, čia galiu. Gerai. Labukas, ar čia išlys iš šulinio mergaitė ir per teliką išlys, galbūt? Aš jį galiu prisėst. O, galiu. Ar man reikia atgal eit? Čia? Sveiki? Ai, aš kodo ieškau, va ko čia ieškau. Gal čia kodas buvo? Arba palaukit, gal čia specifiškai reikia šitos šviesos? Ai, čia delnai atsiranda ant sienos, kai... Sekamo su šita švi... Oh, 4381. Okei, 4381, supratau. 4381. Ir... Padarė. Čia veidrodis. Palik žymę ant veidrodžio, norint išsaugoti mano sapnus. Okei. Paliesiu su kreiva ranka. Ai, reikia tikriausiai šito. Tai dabar nupiešim... Va. Va. Labas. Labukas. Pilnai sutinku. Aš tau galiu trenkt. Tu biškis sulaužytas. Aš tau galiu? Šitaip. Opa. Galiu. Kiaurai sieną nuėjo. Tik čia. Opa. Aš tave mušu su viena. Su abiem rankom. Aš nieko nematau. Aš miriau? Aš gyvas. Nu ką, bėgam. Jep, aš miriau. Kas čia per vieta? Kaip mes iš ligoninės į kažkokį tai boilerio kambarį patekom? Kas čia per dėžės? Okei, Edvi, viskas bus gerai. Čia tik košmaras. Ką mes čia radom? Kažkokį raštelį. Subjektas Denas Tinkeris, 32 metų. Filosofijos mokytojas. Man rodos, čia aš. Prieš karą, prieš kariuomenę, aktyvistas. Išsiskyręs su vienu vaiku, kuris mirė per gimdymą. Ir turiu šizofreniją, pasirodo. Okei. Tai aš šizofreniją turiu? Tai čia viskas labai blogai. Ir turim prožektorių. O, kažkas ant lubų ten kabo. Vakas čia spjaudosi, pasirodo. Čia tikrai nekrypi. Gerai, Edvi, prabėk. Neapspjovė šį kartą. Eik tu velniop, kad tave šikant.
Pirmas kakas, aha. Šri, ką tik vos neapsišikau. Jėtus. Uik, tu velniop, neup, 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 manęs nėra, nėra. Kur aš einu per savo tuos šizofreniškus sapnus? Uik, tu velniop, neup, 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 atvibėk, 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 bėk, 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 bėk. Čia kėdė atsirado, kažką paimt gal. O, eik velniop. Aš po stalu palindau. Jūs toks mažiukas. Sveiki. Kažkas skambina, šitą padėsiu čia. Na, reik nusimt kuprinį. Prožektorių padėsim čia. Aha. Kažkas skambina. Lengva jums pasakyti, pakelk ragelį, ne? Ten voras. Aš galiu visą kėdę pajudint. Kaip ją pajudint? Iki kur? Iki kur mane reik pajudint? Aš negaliu tiesiog lipt. Galiu. Galim lipt per kėdę. Tojaus, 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 tojaus. Pažiūrėsim, kas čia man skambina gerai. Ne, ne, ne. Čia yra laidas. Va, man reikia už čia pasiimt, va. Dabar lipam čia, aukščiau per batą, ir aš ant bato. Gerai. Nu, klausau, klausau. Ką? Hey, what are you doing? Kas čia kalba? Eik velniop. Kas čia kalba, kas čia kalba, kas čia kalba? Lipimo pradžia. Dar per čia mes turim lipt. Alpinizmo kažkoks simuliatorius šitoj vietoj. Kažkas paskambino kažkokia moteris ir man kažką pasakė, bet nelabai supratau ką. Bet žinau tiek, kad dabar mes lipam per mano paties sieną. Tu mane paliksi, aš tau netrukdysiu. Uik, tu velniop, kad tave šikant sutrauktų voras. Čia vorai vaikšto. Čia reikia apeit gražiai, labai gražiai. Opa, opa, opa. Opa, o aš savo paties knygų lentynui. Aš esu beviltiškas, okei, okay, aš, okei. Okay. Kodėl aš turiu tokių raštelių pas save namuose ant savo paties sienų? Kodėl aš save taip vadinčiu? Šitaip, vėl gausim leisti su tuo. Gerai, leiskis. O, labai gerai, mes ant lovos. Gal pabusim iš to košmaro. Lova, lovytė. O, aš dar basom čia vaikštau. O. Neup, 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 neup. Reikia paspausti. Šita? Vis dar tas pats jaubo filmas ten. Ten kažkas eina koridorium. Ten tas pats koridorius, kur aš buvau. O, kas čia vyksta? Išprotėjau. Ir kas čia dabar vyksta? Aš vėl sapne. Aš vėl sapne? Ne, aš nesapne. Čia iliuzija. Čia... Čia paklodė. Galiu aš jau patraukti, ne? Kiaurai paklodė. Aš rimtai vėl čia. Aš nepabudau. Vėl tos rankos. Ne. Aš vėl čia. Antras skyrius. Sveikatos patikra. Prožektoriau. Į tą pusę. Okei. Okay. Gal man užteks šiandienai daktarų ir vorų. Na, jeigu jums patiko šis video ir jeigu norėtumėt tęsinio, tai būtinai paspauskite tą mygtuką like. Bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę. Bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas. Tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.